Sveiki visi, čia Šminsnu 13, šiandien pakalbėsiu apie vieną geriausių žaidimų, kurio žaidžiau per savo 17 metų trunkančią žaidėjo karjerą. Tai yra Barbie The Island Princess. Arba jeigu kalbėsime lietuviškai, tai yra Barbie Salos Princesė. Šis žaidimas yra pastatytas pagal to pačio pavadinimo filmą, kuriame gyvenamoje saloje mergaitė vardu Barbie užauga, išmoksta kalbėti su gyvūnais, paskui ten jo salą atsitrenkė Kenas ar koks jo vardas. Ir jis įsivažiavo ją namo, jie ten vėliau susitokė ir gyvena ilgai laimingai. Na, taigi, kodėl šis žaidimas yra geriausias? Man, visų pirma, šis žaidimas yra relaksacinio pobūdžio. Žaidimas yra pakankamai nesudėtingas, jeigu esate įgudęs žaidėjas. Ir gana greitai jūs jį įveiksite. Žaidimas netrunka net 3 valandų. Jį galima įveikti vienu prisėdimu. Žaidime yra 28 minigeimai, įvairūs dar kiti mini žaidimai. Yra vienas dalykas, kuris leidžia papuošti Barbę. Gaila, nėra to, negalima to padaryti su Kenu. Žinoma, gaila. Na, tai yra labai geras žaidimas Barbės fanui. Ir jeigu nenorite tapti vienu iš jų, geriau nežaiskite šio žaidimo. Atvirai pasakius, nors šitas žaidimas ir turi savo klaidų, jis man yra geriausias. Nes techniškai žiūrint, žaidime yra klaidų daug ir labai daug. Bet aš jam atleidžiu, nes jis apie vieną iš mano mėgiamų dalykų. Kad ir kaip bebūtų keista, tai Barbie. Ne Pokemonai, ne Digimonai, o Barbie. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote.